žodžių veiksmas vyksta Rusijoje. Seniuksų senelė rašo laišką Dievui. Dieve, padėk mums, prašau. Pasiūsk mums 10 000 rublių. Mes už tos pinigus nusipirtume malkų ir taip ištemtumėm iki pavasarę, nu nesušaltumėm. Nu, abu seniukai paėmė tą laiškelį, surišo, prikabina prie balioną ir paleida į dangų. Nu, o čia ant kelią 2 policininkai. Nu, mentai stovi, mašina stabda, tikrin, žodžiu dirb. Nu ir žiūr, balion skrent. Išalia jų nukrita, o prie to baliono laiškelis. Nu, paėmė tą laiškelį, perskaitė. Tiek susigraudino, tiek jiems tu pagaila seniukų, kad nutarė pagelbėti. Nu ir čia būdu per kišenės perėję, susikratė, žiūr 7 000 rublių. Nu, paėmė, nuvežė pas tuos seniukus, padavė ir išvažiavo. Kita diena žiūr vėl balion skrent su laiškeliu. Ras pagavo tą balioną, skaita laiškelį. Ačiū tau, dievuli, pinigėlius mes gavom. Tik tu kitą kartą pinigus per mentus neperdavinėk, nes tie ožiai 3 000 nupisa. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.